Sveiki, mano brangieji, na kągi, atėjo ta diena, kai pasižiūrėsime, kas jūsų laukia detaliai 2025 metais. Tai reiškia, apžvelgsime nuo sausio iki gruodžio kiekvieną mėnesį pagrindinius įvykius, bei paanalizuosime energetiką 2025 metais jūsų emocinės būsenos, asmeninių santykių su šeimos nariais, draugais, finansinę padėtį, karjeros savirealizacijos galimybes ir taip pat ištrauksime jums vieną patarimą metams bei vieną praktiką, kuri padės pakelti vibracijas į aukštesnį lygį. Tai prognozė bus ilga, tad kviečiu pasidaryti kavos arbatos, patogiai įsitaisyti ir kartu su manimi žvilgtelti į jūsų 2025 metus. Taip pat nepamirškite pasidalinti šio vaizdo įrašu su kitais astrologijos, tarologijos mylėtojais, kuriems būtų įdomu pasižiūrėti jų 2025 metus. Ir būsiu labai dėkinga, jeigu paspausite patinka mygtuką, bei lauksiu jūsų atgalinio ryšio komentaruose. Jums tai nieko nekainuoja, o man labai daug reiškia. Ir jeigu dar nesate užsiprenumeravę šio kanalo, tai skatinu tai padaryti ir prisijungti prie mūsų šiltos, draugiškos bendruomenės. Kanale rasite prognozes savo zodiako ženklui kiekvienam mėnesiui, bei įvairių išsirinkortą prognozių, kurios turėtų jums padėti pažinti save geriau ir nukreipti tinkamą linkme. Taip pat visada drąsiai galite siūlyti savo temas išsirinkortą prognozėms, nes man labai svarbu, kad jums vaizdo įrašai būtų aktualūs ir padėtų įnešti aiškumo į jūsų dabartinę gyvenimo situaciją. Kaip visada noriu priminti, kad šias prognozes, kaip ir mėnesinės prognozes, taip ir metinės prognozes, reikia žiūrėti pagal 3 zodiako ženklus, tai yra jūsų Saulės pozicija, jūsų ascendento pozicija ir jūsų Mėnulio pozicija. Kažkam tai bus 3 skirtingi zodiako ženklai, pas kažką tai bus 2 skirtingi, o pas kažką tai bus 1. Labai priklauso nuo jūsų gimimo datos. Kaip susižinoti savo šias 3 pozicijas, rasite aprašyme po šio vaizdo įrašu. Ten yra įdėta nuoroda į 4 minučių vaizdo įrašą, kuriame detaliai paaiškinu, ką ir kaip reikia daryti. Na ir vis dėlto, kam reikia žiūrėti pagal tos 3 zodiako ženklus, kad jūs gautumėt pilnesnį, detalesnį vaizdą. Pagal jūsų Saulės zodiako ženklą galbūt fokusas 2025 metais eis į finansinę sritį, pagal ascendentą galbūt prisidės kažkokie tais asmeniniai santykiai. Taip, kad gauti kuo detalesnę prognozę, visada siūlau žiūrėti pagal 3 zodiako ženklus. Na ir šiek tiek trumpai norėčiau dar jums papasakoti apie retrogradinę Venerą ir Merkurijų. Tai yra laikotarpiai, kai planetos juda atgal. Tie laikotarpiai nėra sėkmingi naujiems darbams, naujiems santykiams. Tai kadangi manau, kad tarp jūsų bus tų, kurie jau gana stipriai susiplanavę savo 25 metus arba greitų metų tai padarys, tai labai noriu jūs informuoti, kad kitais metais išvengtumėte nemalonių situacijų, nesusipratimų ten, kur įmanoma, taip. Kažkas tiki astrologiją, kažkas ne, bet kaip visada sakau, sulyginu situaciją su orų prognoze. Galite orų prognozės nežiūrėti ir blogiausia, kas nutiks, greičiausiai tiesiog sušlapsite. Bet visai neblogai būtų pasižiūrėti orų prognozę, pasiimti skėtį ir išvengti papildomų nesklandumų, taip? Na, o jeigu ta diena jums yra kažkuom svarbi, pavyzdžiui, darbo pokalbis, tai manau tikrai daugelis žiūrėtų orų prognozę, taip, ir pasiruoštų tai dienai pilnai. Tai manau, kad kiekvienas turės 25 metais kažkokių tai svarbių gyvenimo įvykių, naujas darbas, šeimos kūrimas, vedybos, skyrybos, teisiniai reikalai, aplikacijos studijoms. Todėl norint, kad šios situacijos praeitų kuo sklandžiau, siūlau atkreipti dėmesį būtent į tas datas, kurias tuoj jums pasakysiu. Pradėkime nuo Veneros. Venera retrogradinė šiais metais bus 1 kartą, nuo kovo 2 dienos iki balandžio 13 dienos.
Kadangi Venera pas mus atsakinga, kaip jau sakiau, už finansus, meilę ir grožį, tai reiškia, tuo metu jokių būdų neorganizuokite vestuvių. Tam laikotarpiui pamirškite visas grožio procedūras, operacijas, injekcijas, lazerius. Operacijos gali būti nesėkmingos arba rezultatas bus netoks, kokio jūs tikėjotės. Retrogradinė Venera mus verčia pakeisti savo skonį tam laikotarpiui, bet kai po to Venera vėl pradės judėti pirmyn, jūs suprasite, kad paskubėjote ir skonis jūsų jau nebe toks, koks buvo. Na ir kadangi Venera atsakinga pas mus už finansus, tai pamirškite tam laikotarpiui investavimą ir apskritai visus naujus kažkokius tai piniginius reikalus. Tuo metu emocijos bus užaštrėjusios, o logika dings ir jūsų sprendimai gali būti absoliučiai neracionalūs ir paremti emocijom, o ne logika ir detaliais skaičiavimais. Tai kas planuojate vestuves, pabandykite jas suorganizuoti iki kovo 1 dienos arba bent jau palaukite balandžio 15 dienos. Taipogi retrogradinės Veneros periodu jokių būdų neįsigykite jokių brangių pirkinių, kaip būstas, automobilis, kaip ir sakiau, tiek jūsų skonis pasikeis vėliau, tiek tokie investiciniai sprendimai nebus logiški ilguoju laikotarpiu, taip. Dabar kalbant apie retrogradinį Merkurijų, tai kas mane sekate iš seniau, žinote, kad aš visada mėnesinėse prognozėse būtinai paminiu, jeigu ateina pas mus retrogradinis Merkurijus, bei pristatau, ką reikia daryti, ko geriau nedaryti. Tai mėnesinių prognozių metu aš apžvelgsiu detaliau, ką daryti, ko nedaryti. Bet ką dabar jums svarbu žinoti, tai Merkurijus pas mus yra komunikacijos planeta, atsakinga būtent už dokumentus, komunikaciją tarp žmonių ir už visą įrangą, kurią mes naudojamės, elektroniką. Ko negalima daryti per retrogradinį Merkurijų? Apskritai yra labai sunku susikalbėti su žmonėmis. Vienas pamiršta kažką pasakyti pilnai, kitas neperklausia ir galiausiai supranta mintį visiškai kitaip, taip kaip tas žmogus tikrai nenorėjo pasakyti. Jeigu turėsite kelionės gali būti atidėtos, atšauktos. Keliauti yra gerai tik tais į vietas, kuriuose jūs buvote kažkada tais anksčiau. Jeigu tai bus kelionės į absoliučiai naujas vietas, siūlau atidėti tas keliones, jeigu negalite atidėti. 10 kartų pasitikrinkite visas datas, ar tikrai nusipirkote tinkamoms datoms bilietus, ar tikrai tas mėnesis, ar tikrai ta diena. Jeigu jungiamieji skrydžiai ar neprasilenkia, ar tikrai geras viešbutis, ar nebus jokių apgaulių, ar tikrai galima pasitikėti tą įstaigą. Būtinai pasižiūrėkite kelis kartus, ar pasiėmėte visus svarbius dokumentus, pasą, bilietą, nes žmonės tampa labai neatidus ir dėl to gali kilti visokiausių nesusipratimų. Operacijos. Jokių būdų nedarome operacijų, nebent tai yra skubios operacijos, taip, gyvybės ir mirties klausimas tuomet žinoma, bet planuotos operacijos perkeliame kitiems laikotarpiams, nes daktarai taipogi tampa neatidus. Grožio procedūros taipogi nerizikuokite, nes vėlgi gydytojai neatidus, padidėja rizika klaidų. Nepirkite jokių elektroninių prietaisų. Prietaisai nupirkti per retrogradinį Merkurijų dažniausiai būna labai greitai sugendantys arba pasibaigus retrogradiniam Merkurijui jūsų nuomonė pasikeičia ir jūs galvojate, kad vis dėlto ne tą prietaisą įsigijote, kuris jums būtų tikrai naudingas. Retrogradinis Merkurijus yra puikus taisymams, grįžimui atgal, pertvarkymui kažko. Tai reiškia puikus laikas, pavyzdžiui, peržvelgti savo drabužių spintą, atrūšiuoti reikalingus daiktus nuo nereikalingų, sugrįžti į senas vietas, kur anksčiau buvote. Skirti laiko poilsiui, ramybei. Viskas, kas susijęs su dokumentų sutarčių pasirašymu, dokumentų aplikavimu kažkur tais, dokumentų pateikimo dėl gyvenimo kažkur tais užsienyje leidimo, visus šitus reikalus nukelkite.
Ir dabar apie datas, kada vis dėlto tas retrogradinis Merkurijus pas mus bus, tai jisai bus 3 kartus, dažniausiai taip ir būna, kad 3 kartus per metus mes turime retrogradinį Merkurijų. Pirmasis kartas bus nuo kovo 15 dienos iki balandžio 7. Bet problema su Merkurijum yra tokia, kad jisai turi savo tokį šešėlinį retrogradinį periodą, tai reiškia visos tos kliurkos, visi tie netikėtumai jaučiasi 2 savaitės iki retrogradinio periodo, maždaug apytiksliai, ir 2 savaitės po retrogradinio periodo. Tai reiškia, jeigu Merkurijus bus retrogradinis nuo kovo 15 iki balandžio 7, tai realiai jūs turite susilaikyti nuo visų naujų projektų jau nuo kovo 1 iki balandžio 21. Tuomet kitas periodas nuo Liepos 18 iki rugpjūčio 11, bet vėlgi pasiemame porą savaičių prieš retrogradinį periodą ir porą savaičių po, tai taip grubiai jau nerekomenduoju nieko naujo imtis nuo Liepos 4 iki rugpjūčio 25. Tai kas turėsite vasarą keliones, tai arba tuo laikotarpiu keliaukite į vietas, kuriuose buvote anksčiau, arba jau apsišarvuokite kantrybę, nes gali tekti ir daugiau pinigų išleisti, nes netikėtai, kaip sakiau, ar skrydžiai atsišauks, ar viešbutis bus nepatogus, taip, jau tokiais periodais reikia labiau pasiruošti kelioniai. Ir trečiasis pas mus periodas bus nuo lapkričio 9 iki 29. Ir pridėjus dar tas porą savaičių, tai gaunasi, kad nuo spalio 26 iki gruodžio 13 dienos vėlgi susilaikome nuo visų naujų dalykų. Ir dovanas artimiesiems kalėdoms perkam nuo gruodžio 13 dienos. Jeigu kažką nupirksite būtent retrogradinio Merkurijaus periodu, kiek mano praktika rodo, tai dažniausiai tos dovanos nebus naudojamos žmogaus. Tai tiesiog pasaugokite savo pinigus ir bereikalingai jų neišmeskite. Arba tuomet jau pradėkite rūpintis kalėdiniam dovanom spalio mėnesį. Tai tokie atrodo gana ilgi periodai, taip kai mes iškrentame iš gyvenimo, bet nėra tas retrogradinis Merkurijus toks baisus, kai vis dėlto žinai, ką galima daryti, ko negalima daryti, ir kai esi mentaliai pasiruošęs, kad gali būti nesklandumų, tai net ramiau žiūri visas tas situacijas ir supranti, kad nieko negali pakeisti, kol retrogradinis Merkurijus visus veiks ir visų atidumas dings. Tiesiog turi pabandyti atsipalaiduoti ir žiūrėti į tuos nesklandumus paprasčiau. Tai kągi, tiek būtų iš astrologinės pusės, o dabar pereikime prie tarologinės pusės. Avinai. Pagrindinis įvykis avinams 2025 m. sausio mėnesį. Pagrindinis įvykis avinams 25 m. sausio mėnesį. Kaip atrodys avinų emocinė būsena 2025-aisiais? Pagrindinė energetika. Avinų emocinė būsena. Avinų asmeniniai santykiai 2025 metais. Pagrindinė energetika asmeninių santykių avinams. Kaip atrodys avinų santykiai su šeima, artimais draugais 2025 metais. Pagrindinė energetika santykių su šeima ir draugais, bendraminčiais. Kaip atrodys avinų finansinė padėtis 2025. Pagrindinė energetika. Finansai avinams.
Kaip atrodys avinų karjeros savirealizacijos galimybės 2025 metais? Pagrindinė energetika. Avinų karjera, savirealizacija 2025. Vienas patarimas iš visatos avinams 2025. Patarimas avinams iš visatos 2025. Bei viena praktika, kurią reikia užsiimti avinams 2025 metais, kad energija pakiltų į aukštesnį lygį. Na kągi avinai, pradėkime. Emocinė būsena 2025 metais jums iškrito monetų devynetas, puiki korta. Tiek emociniai būsenai puiki korta, tiek finansams puiki korta. Ši moteris pasitiki savimi, viduje yra absoliučiai rami, nes jinai turi susikūrusi finansinį stabilumą. Jai atsiveria daug galimybių rūpintis savimi, investuoti į savo išvaizdą, investuoti į savo hobius, praleisti laiką gamtoje. Matome, kad ši moteris yra absoliučioje harmonijoje, ant jos rankos sėdi paukštelis, jinai harmonijoje su gamta, harmonijoje su savo finansinė padėtimi, viskas pas ją puiku. Tai vat nesvarbu, kas vyks pas jumis 2025 metais, bet didžiąją laiko dalį emociškai jūs jausitės gerai. Tuomet asmeniniai santykiai jums iškrito vėlgi devynetas, tik šį kartą kardų devynetas. Santykiai nebus jūsų prioritetas 2025 metais, fokusas bus į kitas gyvenimo sritis, kadangi jums čia iškrito tokia korta, kuri rodo daug mąstymo galvoje apie tai, kas vyksta asmeniniuose santykiuose, ar tai, ko norėtumėt, ar tai, ko nevyksta. Pagal šią kortą būna bemiegės naktis, kai mes vis galvojame, kaip reikėjo pasielgti, kaip nereikėjo pasielgti, ką reikėjo sakyti, ko nereikėjo sakyti. Ir pagal šią iliustraciją mes matome, kad moteris yra viena ir jinai laiką skiria savo atskirai, tiesiog gali pamastyti apie tos santykius, bet prioritetas jūsų bus ne ten. Ir taipogi šitoje iliustracijoje, nors visai kita kaladė, bet mes taipogi už lango galime čia pamatyti paukštelį. Tai tiek čia moteris su paukšteliu, tiek čia moteris su paukšteliu, taip. Bet jinai susifokusavusi į kitas gyvenimo sritis ir matant čia, kad pas jūs puikiai korta ir finansiniai iškrito, tai meilės reikalai nebus prioritetas. Ir toliau jūsų santykiai su artimaisiais, su bendraminčiais, su draugais. Jums iškrito teisingumo korta. Teisingumo korta atsakinga už teisinius reikalus ir balansą, veidrodinį atspindį, kaip mes čia matome, veidrodinis atspindys ir svarstyklės, kurios iliustruoja balansą. Ką tai reiškia? Santykiai su šeima ir draugais bus tiek geri, kiek jūs į juos investuosite. Tai yra veidrodinis atspindys. Arba bent jau jūs pasistengsite palaikyti tą pusiausvyrą, tai yra jeigu kažkas jums rodys daugiau dėmesio, susirašinės, skambinės, kvies, kažkur jūs parodysit tokį patį dėmesį atgal. Arba jeigu jūs kažkam tais rodysit savo dėmesį, skirsit savo laiko, tie žmonės jums skirs laiko atgal. Bet jeigu jūs nelabai rodysit iniciatyvą, tai atgal ir iš tų žmonių nelabai kažko galite tikėtis. Taip, tai yra, jūs valdysite situaciją, kiek norėsite bendrauti su artimaisiais, su draugais, tiek to bendravimo ir turėsite. Toliau santykiai su finansais, pagrindinė energetika, jums iškrito atsiskyrėlio korta. Jūs apskritai visos kortos tokios gana fokusuotos į jūs. Į tai, ką jūs norite daryti, dažniausiai vieni atskirai, nes mes čia matome atskirai moterį vieną, čia viena moteris susimašius, atsiskyrėlis taipogi irgi tokia analizė, atsiskyrimas nuo kitų, kad pasikrauti tą savo bateriją taip, kad atgauti jėgas, kad pailsėti.
Čia mes matome irgi tokį veidrodinį atspindį, tai yra kiek jūs duosite, tiek gausite atgal, tai yra jūsų pasirinkimas, taip. O vat atsiskyrėlis finansam rodo, kad 25 metais jūs atidžiai analizuosite savo finansus, dėliosite, skaičiuositės. Jeigu, pavyzdžiui, turite savo įmonę, daugiau laiko skirsitės visiems detaliems skaičiavimam, analizei. Jeigu turite individualią veiklą, taip pat. Jeigu dirbate pagal darbo sutartį, vis tiek jūs detaliau analizuosite savo finansus, kažkaip atsakingiau žiūrėsite į juos, taip. Bet korta nėra bloga, kadangi mes matome, kad emocinė būsena jums iškrito tokia piniginė korta aukštų finansų. Tai reiškia, su finansais neturėtų pas jūs būti blogai, bet jūsų fokusas greičiausiai yra ta analizė visa į finansus, darbą, savirealizaciją, taip. Tai yra žmonių, kurie dirba su informaciniam technologijom korta, tai galbūt jūsų pajamos ateis būtent iš tokio darbo, arba jūs galbūt dirbsite nuotoliu, nes atsiskyrėlis vis dėlto ne šiaip savo vadinamas atsiskyrėliu, taip, arba jisai dirba nuotoliu, arba jisai dirba iš kitos šalies, pavyzdžiui, darbostogas pasiemate, taip, ir dirbate iš kitos šalies nuotoliniu būdu. Bet vat jums 2025 bus tokie metai, kai jūs, mažiau turėsit to grupinio darbo ir daugiau pats su savimi kažką tais darysite, taip, darysite tai, ką jūs norėsite, kada jūs norėsite. Ir paskutinioji jūsų korta, tai yra savirealizacijos ir karjeros galimybės, jums iškrito kardų 8. Ir mes čia matome, kad moteris jau tokia nuvargusi, galva apsvaigusi ir jau moteris net neturi noro eiti gilyn dar daugiau į tą savirealizaciją ir karjerą. Tai toks jausmas, kad pas jūs ir taip viskas antiek virs, kad jūs net nenorėsite aukštesnės karjeros ar kažkokių tai savirealizacijos projektų. Tiesiog nebus tam nei laiko, nei sveikatos. Jau ir taip visos jėgos bus atiduotos būtent darbui ir kažkokiems tai projektams. Bet taipogi, jeigu žiūrėtume, sakykime, mūsų tradicinę taro kaladę, tai ten pamatytumėm, kad moteris užsirišusi akis, visa surišta ir negali judėti į priekį. Tai yra kažkokie tai suvaržymai, kodėl ta karjera negali kilti aukštyn ar kodėl, nėra galimybės savirealizuotis kažkokiuose tai projektuose, taip. Tai čia viskas yra mūsų galvoje. Pagal šią kortą visada sakom, kad niekas jūsų nelaiko surištų, jūs turite atsirišti ir sugalvoti kažkokį tai originalų, galbūt netradicinį būdą, kaip jūs galite padaryti taip, kad atsirastų tos karjeros galimybės ar savirealizacijos, taip. Bet iš jūsų pusės yra toks jausmas, kad arba jūs jausitės, kad nėra man jokių perspektyvų, arba jūs tiesiog būsite per daug pervargę, kad jūs jų ieškotumėt ir neturėsite net minčių kažką daryti, jūs tik norėsite pasilsėti, būtent kaip ir pagal atsiskyrėlio kortą mes matome, taip, kad žmogus nori šiek tiek atitrūkti nuo visų, atsiskirti ir pabūti su savimi. Tai jeigu vis dėlto jūs norite pakilti karjeros laiptais ar norite kažkaip savirealizuoti save ir savo kažkokius tai hobius, pomėgius, tai žinokite, kad galimybė yra, tik jūs savo galvoje susidarėte tokį, komfortišką būseną susidarėte, kad kam čia to reikia, gal kažkas mane blogai įvertins, gal geriau aš nerodysiu savo talentų, geriau aš neisiu tuo keliu, kuriuo aš noriu eiti, galbūt pasiliksiu geriau ten, kur esu, taip. Tai čia viskas vyksta tik tai jūsų galvoje. Jeigu jūs tik norite, tokia galimybė yra, tik jūs turite išeiti iš savo komforto zonos ribų. O jeigu noro nėra, tai viskas gerai, nes ir taip matosi, kad pas jūs metai tokie bus pilni projektų ir užduočių. Dabar jūsų patarimas metams jums iškrito monetų dvejetas. Monetų dvejetas, pasižiūrėkite, būtent vėlgi yra apie balansą, kaip mes turėjome ir teisingumo kortą, taip ir čia mes turime balanso kortą, žongliravimo tarp skirtingų gyvenimo sferų. Taipogi, kaip ir sakiau, analizė didesnė į pajamas, tai pagal šią kortą mes turime atidžiau
dėlioti savo būtent išlaidas, pajamas, žiūrėti, kad nebūtų, kad išlaidos didesnės už pajamas, taip. Ši korta rodo, kad jeigu jūs pilnai puikiai susidėliosite savo išlaidas, tai jums pinigų nepritrūks. Bet metai turi būti, kaip ir pagal atsiskyrėlio kortą, turite analizuoti savo finansus, kad nepadaryti kažkokių tais netikėtų didelių pirkinių, kurie, po to pablogins tą jūsų finansinę situaciją, taip. Ir taipogi, kaip ir sakiau, korta yra apie balansą ir būtent čia jums ir patarimas parašytas, kai gyvenimas tampa chaotišku, suraskite būdą išlikti žemiškiems ir subalansuotiems, taip, įsižeminusiems. Tai būtent jūs turėsite rasti tą balansą tarp skirtingų gyvenimo sferų, kadangi matome, čia moteris yra nuvargusi, taip, tai jūs turėsite rasti tą galimybę, ką pasidaryti, kad atgautumėt jėgų, kad pailsėtumėt taip, kad nepilnai susifokusuotumėt į darbą. Ir jūsų praktika šiems metams, taip, kokią praktiką turite užsiimti, kad pakeltumėte savo energetiką į aukštesnės vibracijas, tai būtent yra kūrybingumas. Jūs turite panaudoti savo tą kūrybingumo gyslelę, atskleisti ją ir naudoti savo kūrybingumu, kur tik tai įmanoma, taip. Reiškia, jūsų tas kūrybingumas gali būti labai naudingas jūsų darbo vietoje, jūsų profesijoje, taip. Galbūt kažkaip tais padėti žmonėms psichologiškai, su jų emocijom. Ir tai tuo pačiu pakels jūsų vibracijas į aukštesnį lygį, o kai mes turime aukštesnės vibracijas, tai pas mus ir lengviau pinigai atkeliauja, ir lengviau naudingos, sėkmingos pažintys atkeliauja ir gyvenimo situacijos kažkaip tais susidėlioja žymiai sėkmingiau. Ir pagal jūsų kortas kiekvieną mėnesį matosi, kad pas jūs daug bus to kūrybingumo. Dabar kas krenta į akis peržiūrėjus jūsų 12 mėnesių, tai didžiųjų arkanų nėra per daugiausiai. Mes turime 1, 2, 3, 4, 5. Tai reiškia, metai maždaug nebus patys svarbiausi jūsų gyvenime, taip, įprasti metai. Galbūt būtent tais mėnesiais, kai jums iškrenta didieji arkanai, tai įvykiai bus svarbesni gyvenime, taip, turės didesnės įtakos jūsų ilgesniam gyvenimo periodui, bet šiaip metai bus tokie subalansuoti. Nėra patys svarbiausi, įtakingiausi. Tuomet, kalbant apie stichijas, jums beveik absoliučiai neiškrito monetų, žemės energetikos ir vandens energetikos taurių. Tai reiškia finansiniai reikalai ir asmeniniai, emociniai nebus patys svarbiausi. Ir labai daug pas jūs iškrito lazdų, ugnies energetikos ir kardų, oro energetikos. Lazdos pas mus atsakingos už fizinius veiksmus, darymą, judėjimą. Kardai pas mus atsakingi už idėjas, komunikaciją, bendravimą. Tai metai tikrai bus skirti savirealizacijai ir savo kūrybinės gyslelės atskleidimui. Jum net nelabai liks laiko asmeniniams santykiams. Ir pinigai visi, toks jausmas, kad pas jūs ateis iš tos veiklos, kuria jūs mėgaujatės, arba bent jau jie nebus pagrindinis dalykas, taip, jums jie gali ateiti būtent kaip bonusas, kaip ir mes apie jūsų emocinę būseną kalbėjom, taip. Korta iškrito emociniai būsenai, o korta yra finansinė. Tai reiškia, kad jums kaip bonusas už visą tą kūrybingumą, už visas tas jūsų idėjas, už visus tos projektus gali ateiti tie finansai aukšti. Dabar taipogi skirstant į tokius periodus, kai jūs esate aktyvesni ar pasyvesni, tai mes turime sausį, pasyvus mėnuo, tuomet vasaris, kovas, balandis turime aktyvų laikotarpį pas jūs, tuomet gegužė, birželis pasyvesni, tuomet čia mes turime liepą, rugpjūtį, rugsėjį vėlgi aktyvesni ir tuomet spalis pasyvus ir lapkritis, gruodis aktyvesni. Tai reiškia, kai pasyvesni mėnesiai jūsų energetika yra ramesnė,
daugiau mąstymui skirta. Na, o kai aktyvesnė energetika, tai reiškia daugiau judesio, daugiau bendravimo, daugiau projektų, daugiau veiklų ir daugiau idėjų ir įkvėpimo ir savirealizacijos. Tai pradėkime nuo sausio mėnesio. Sausiu jums iškrito didysis arkanas Mėnulis. Mėnulis yra nakties korta, paslapčių, kažkas neaiškaus. Situaciją matom per rožinius akinius, nematom visos tiesos. Mėnulis yra moteriška energetika, viskas, kas susijęs su moteriškumu, paslaptimis, ezoterika, sapnais, padidėjusia intuicija, bei motinystės korta taipogi. Bet, kaip sakoma, rytas protingesnis už vakarą pagal šią kortą, taip? Tai reiškia, nesiimkite kažkokių tais griežtų išvadų, nes greičiausiai sausio mėnesį, kad ir kokia pas jūs gyvenimo situacija bebūtų, jūs nematysite visko realiomis spalvomis. Galbūt bus žmonių, kurie nenorės jums visko atskleisti. Arba tiesiog skirsite daugiau laiko sapnų analizei, ezoteriniams dalykams, taip, dvasiniams dalykams, ugdysite savo intuiciją. Arba susifokusuosite į motinystę, savo moteriškumo stiprinimą, taip, o vyrukams tai bus būtent kažkokios tai paslaptis, intuicijos sustiprėjimas, bet kaip ir sakiau, toks ramesnis mėnuo, taip, mes čia turime vandens energetiką, ramesnė energetika, tai sausis bus pas jūs toksai galbūt kažkokiem kūrybiniam dalykam, kažkokiem hobiam, kažkokiai tai ramybei, atsikvėpimui po 24 metų įtempto gruodžio. Na, o vasario mėnesį pas mus jau iškrenta Lazdų riteris. Riteriai pas mus visada rodo kažkokių tais įvykių įsibėgėjimą, taip, jeigu jie kažkurį tais laiką buvo sustoję, tai riteris jau rodo, kad įvyksta kažkoksai tai pajudėjimas iš stagnacijos taško. Tai būtent ir keičiasi jūsų energetika, jeigu galbūt čia kažko tais nežinojote, taip, negalėjote daryti kažkokių išvadų, negalėjote judėti į priekį, taip, tai jau vasario mėnesį jūs turite tokią galimybę, kadangi lazdos tai pas mus yra atsakingos už fizinius veiksmus. Tai kas tai gali būti, kažkas galbūt pradėsite sporto klubą lankyti, kažkas galbūt keliausite, nes matome, čia vyrukas keliauja, taip tyrinėja gamtą, į kalnus keliauja. Kažkam tai bus ilgesnės kelionės, kažkam tai bus trumpesnės kelionės. Arba tiesiog atsiras pas jūs toksai vidinis užsidegimas, įkvėpimas, aistra kažkokiais tai veiklai. Taip, tai gali būti, pavyzdžiui, kaip ir sakiau, ar nusprendžiat lankyti sporto klubą, ar nusprendžiat kažkokius tai grupinius šokius, užsiėmimus lankyti, ar tai vairavimą, taip, vairavimo pamokos. Ar tiesiog skirsite laiką kažkokiam tai kelionėm, tyrinėjimui, arba šiaip tiesiog daugiau judėsite tą mėnesį, taip, bus, pavyzdžiui, papildomų užduočių, nukeliauti ten, pasiimti tą, nuvažiuoti ten, grįžti į ten, padėti draugui tam mieste, padėti šeimynai kitam mieste, visokiausių tokių judėjimo energetika, bet toks jausmas, kad čia pas jūs užsidega toks degtukas, kad atsiranda tokia motyvacija, taip, gal jau kad ir greitų metų toj žiema baigėsi, taip, jau vasaris, artėja pavasaris ir jūsų ir vidinė būsena tokia užsidega. Kažkam tai gali ši korta įsipildyti kaip asmuo, kadangi riteris pas mus rodo ir asmenis, ne tik įvykius. Tai tokiu atveju vasaris jums gali būti susijęs su ugnies ženklo vyruku, šauliu, avinu arba liūtu. Ir jisai gali būti kažkur tais nuo 25 iki 35 metų vyrukas, tai yra jau lik ir baigęs mokyklą, bet dar, formuojasi jo asmenybė. Tai galbūt kažkieno tai bus simpatija, kažkam tai bus brolis, kažkam tai bus draugas. Tai gali kažkoksai tai pagrindinis įvykis būti susijęs būtent su juo vasario mėnesį. Bet kaip ir sakiau, jeigu tokių žmonių neturite, tai greičiausiai tiesiog jūsų energetika keičiasi ir daugiau veiksmų į gyvenimą ateina. Tuomet kovo mėnesį mes turime kardų valetą. Valetai pas mus rodo pirmuosius žingsnius, pradžias kažkokias tai. Kardai pas mus atsakingi už komunikaciją tiek sakytinę, tiek rašytinę įvairias formas. Tai reiškia
Kovo mėnesis pas jūs gali būti pilnas kažkokių tais netikėtų idėjų, kūrybinių idėjų, galbūt kažkokių tais netikėtų skambučių, galbūt jums kažkas paskambins, ar iš kažkieno laišką gausite aktualų, o galbūt kažkur jūs, sakykime, internete pamatysite kažkokią tai netikėtą įrašą, idėją, vaizdą ir jums tokiu būdu, tos kūrybinės čakros atsivers, taip. Galbūt daug skaitysite kovo mėnesį, galbūt daug rašysite, atsiduosite kažkokiems rašymo darbams, kūrybiniams darbams, taip. Žurnalistika, knygų rašymai, vertimai, poezija. Taipogi gali būti kažkokie tai mokslai, studijos, testukai. Kaip ir sakiau, viskas, kas susijęs su komunikacija, protinė veikla, kažkokiais netikėtais pakvietimais, kažkokia netikėta informacija, kažkas jums gali būti aiškiau. Ir taipogi valetai vėlgi pas mus gali rodyti žmonės jūsų gyvenime. Tai valetai yra būtent vaikai arba pagyvenę žmonės, kuriems reikia priežiūros. Taip, tiek vienai asmenų grupiai, tiek kitai reikia priežiūros. Tai gali būti, kad kovo mėnesį kažkokie tai įvykiai bus susiję būtent su jūsų vaikais arba su jūsų pagyvenusiais tėvais ar seneliais, taip. Ir tas žmogus gali būti oro ženklo, dvyniai, vandenis arba svarstyklės. Arba bus tiesiog toks kupinas idėjų, komunikacijos periodas, taip, arba kažko tais mokysitės naujo, bet būtent čia toksai mokymasis ne per praktiką, o per teoriją, taip, daugiau skaitysite, mokysitės, testukus darysite. Ir tuomet mes turime balandį, pas mus čia iškrenta didysis arkanas magas, o magas pas mus yra pradžios korta, kūrybingumo korta, tai yra Merkurijaus korta, reiškia vėlgi viskas, kas susijęs su komunikacija, eisis kaip per sviestą ir apskritai magas stiprus vienumoje, nes jisai valdo visas 4 stichijas. Žemę, orą, vandenį, ugnį, jisai yra visų sričių specialistas, taip. Tai reiškia, jūs patys viską galite pasidaryti ir matome pas ją teptukas virš galvos. Tai vėlgi, kaip ir sakiau, tas kūrybingumas pas jūs gali lietis per kraštus, taip. Pavyzdžiui, kažkur nukeliaujate, kažką įdomaus pamatote, pradeda galvoje kurtis idėjos ir jūs jau tai norite realizuoti, sakykime, ant popieriaus ar kažkaip tais kitokiu būdu būtent balandžio mėnesį. Tai arba daug turėsite kūrybinių projektų balandžio mėnesį, arba būtent kalbėsite prieš kažkokį tai didesnį kiekį žmonių, kaip mokytojai, taip, arba kaip įkvepiantis lyderiai, arba kaip kolegos, taip. Kadangi korta yra puikiai būtent prezentacijoms, kai reikia atsistoti, pavyzdžiui, prieš savo kolegas, pristatyti praeitų metų rezultatus, taip, ar praėjusio ketvirčio rezultatus, arba visiems kūrybiniams projektams. Taipogi puikiai korta ir apskritai visoms naujoms pradžioms puikiai korta. Bet mes turėsime retrogradinį Merkurijų, tai tos naujos pradžios tuomet turėtų būti balandžio jau paskutinę savaitę, balandžio pabaigoje, taip. Jeigu norite būtent kažką tais daryti, naujos pradžios susijusios jau su kažkokiu dokumentų pasirašymu, taip, kad ir ten ar savo individualios veiklos registravimas, ar verslo atidarimas, ar studijų sutartis, darbo sutartis, tai jau tuomet visi šitie dalykai turi laukti balandžio pabaigos, taip, kai retrogradinis Merkurijus baigsis. Bet vis tiek kažkokie čia pas jūs nauji, švieži projektai nusimato. Kad ir toj pačioj darbo vietoj, bet jūs gaunate papildomų naujų užduočių, pavyzdžiui. Jeigu studijuojate, galbūt, ypatingai kūrybingi projektai jums pasitaikys būtent tais mėnesiais. Tuomet gegužį ir birželį jums iškrenta kardai ir čia jau jūsų energetika sulėtėja. Gegužės mėnesį turime kardų dvejetą. Kardų dvejetas pas mus rodo, kaip ir matome, mergina su 2 kardais ir nežino, kuriuo keliu eiti. Tai šį kortą būtent tai įrodo, kad galbūt turėsite keletą pasirinkimų ir lyginsite, kuris geresnis, nežinosite, kurį pasirinkti, taip. Bet taipogi tai yra baimės korta, kai jūs bijote kažką daryti,
Gali pavyzdžiui būti, kad čia pas jūs toksai užsidegimas ateina, idėjos ir jūs darote tos pirmuosius žingsnius, o po to jums netikėtai atsiranda va tokia baimė, abejonė savimi, ar aš pajėgsiu, ar aš sugebėsiu, arba elementariai kažkokios tai situacijos būtent bus aktualios gegužės mėnesį, kai jums reikės pasirinkti tarp poros variantų. Taip, na sakykime, reikia parašyti kažkokį tai straipsnį ir jūs nesate tikri, kuria linkme jums tą straipsnį rašyti. Reikia darbe padaryti kažkokią tais prezentaciją, jūs nesate tikri, kaip būtent ją padaryti, ar geriau sukti tą linkme, ar kitą linkme, o galbūt pas jūs atkeliavo kažkoksai tai darbo pasiūlymas naujas, ar kažkokia tai simpatija atsirado, bet vėlgi jūs nesate tikri, ar žengti tą žingsnį su to žmogumi, ar su ta kompanija, ar nežengti, taip? Na ir tuomet birželio mėnesį toks jausmas, kad čia jums tęsiasi ta pati situacija, o gal kita situacija, bet mes matome, kad iš kardų dvejeto korta kyla į kardų trejetą. Taip, toks jausmas, kad čia ta pati situacija auga, taip, keičiasi. Ir mes turime kardų trejetą. Kardų trejetas būtent gali būti, kad būsite pervargę ir turėsite problemų su širdimi, ypač jeigu esate širdininkai ar jautresni žmonės, galbūt širdies permušimai, aukštesnis spaudimas, taip, tai šiais mėnesiais, jeigu esate jautresni, taip, pasisaugokite, taip, pasirūpinkite daugiau savo sveikata, pakvėpuokite, pamedituokite, kad nusiramintumėte, taip. Galbūt kažkokios tai operacijos irgi gali būti pagal kardų trejetą. Arba tiesiog kažkoksai tais susipykimas, kai galbūt jūs su žmogumi turite kažkokią nemalonią situaciją, kur jisai jūs įžeidžia, jūs jį įžeidžiate, taip. Ar tai namiškiai, ar tai mylimasis, ar tai koks kolega. Na, gali būti kažkokia tai situacija, kur jūs jausitės, kad, pavyzdžiui, žmogus peržengė ribą, neturėjo to sakyti, taip, ir jūs jaučiatės įžeisti, užpykę. Bet kardų trejetas tai nėra kažkas tai globalaus, kažkas labai baisaus, taip, na, yra ta prasme, kiekvienas mes turime kažkokias tai mikrosituacijas savo gyvenime, taip. Tai jeigu nieko daugiau svarbaus pas jūs nevyksta mėnesį, tai taro kortos būtent ir parodo tą vienintelį, sakykime, pavyzdžiui, tą nesutarimo, susipykimą, kuris bus jums, kaip aktualiausias tą mėnesį, taip. Tai iškart sakau, būtent birželio mėnesį pamastykite, pasistengkite išvengti konfliktų, išvengti susižodžiavimų, kad iš vis jūs galėtumėt net ir nepajausti kardų trejeto, kad jūs išvengtumėte tos situacijos. Bet, sakykime, jeigu planuojate operaciją, tai puikus laikas tuomet, kadangi mes neturime retrogradinio Merkurijaus birželio mėnesį. Ir saugokitės įvairiausių tai įsipjovimų, taip, viskas, kas susijęs su peiliais, atsargiau pjaustykite virtuvėje daržovės, taip, atsargiau gaminkite, kad nebūtų jokių tokių mikrosusižeidimų. Ir aišku, kas liečia santykius, tai kardų trejetas rodo tokias situacijas, kai dažniausiai santykiuose yra ne 2 žmonės, o 3 žmonės. Tai reiškia, ar tai meilės trikampis, ar tai į tuos santykius įsivėlęs, pavyzdžiui, jūsų vyro tėtis, mama, sesė, brolis, kažkas yra, kad trūksta harmonijos santykiuose, taip, kažkas yra trečias nereikalingas žmogus juose. Tai galbūt jūs pasijausite trečiu nereikalingu santykiuose, taip, galbūt jūs mąstėte, ką daryti gegužės mėnesį ir tada vis dėlto nusprendėte, sakykime, tą situaciją palikti, taip. Ir tuomet pas jūs Liepos mėnesį energetika jau pasikeičia, vėl mes turime didįjį arkaną, kvailį, nulinę kortą, nauja pradžia, kai dar nežinome, kur einame, bet mes pasirinkome eiti naujų kelių, išeiti iš esamos situacijos. Tai gali būti kelionės, tai gali būti gyvenimas čia ir dabar, kai jūs nemastote per daug apie ateitį ar apie praeitį, jūs džiaugiatės momentu. Nesitempėte iš praeities savo tos visos mantos, taip. Arba jūs galite pasielgti Liepos mėnesį labai netikėtai, improvizuoti, ekspromptu kažkas gali nutikti, taip.
va taip susigalvojote per vieną dieną ir nusprendėte, kad rytoj jūs kažkur tais išvykstate, ar nuspręsite, kad laikas susitikti su žmonėmis iš praeities, kurių seniai nematėte. Nu, vat kažkokie tais netikėti įvykiai, jūs galite juos inicijuoti, taip. Tai apskritai, kad ir kokia gyvenimo sritis bebūtų, kažką jūs galbūt pradėsite nuo nulio, arba tiesiog suprasite, kad greitu metu kažką jūs pradėsite švarų savo gyvenimo etapą, taip. Liepos mėnesį mes turime retrogradinį Merkurijų, tai pasižiūrėkite, kad nepapultumėte į tą periodą, jeigu liečia ta nauja pradžia kažkokius tai dokumentų reikalus, taip, sutartis. Tai pasižiūrėkite atsargiai, kad nepapultumėte tą periodą, bet apskritai tai gali būti, kad jūs tiesiog, mintise priimsit tokį sprendimą, kad viskas, aš dabar keičiu gyvenimo kryptį, eisiu kitą linkme, bet dar nežinau, kur tiksliai, taip, eigoje planą susidėliosiu, bet suprantu, kad jau taip, kaip buvo anksčiau, nebebus, einu į priekį. Ir vat būtent rugpjūčio mėnesį pas jūs iškart iškrenta vėlgi valetas, tik šį kartą lazdų valetas. Čia mes turėjom kardų valetą, čia mes turim lazdų valetą. Tai reiškia vėlgi pirmi žingsniai, naujos pradžios, kažkokie maži žingsneliai, taip. Ir lazdos, kaip ir sakiau, pas mus susijusios su fiziniais veiksmais. Ir čia mes matome, kad vaikinukas mokosi gaminti, gal ir nelabai sekasi, bet jisai nusprendė ir jisai mokosi, taip. Fiziškai, būtent gaminame mes rankomis, judame, taip. Tai vat kažkoks naujas dalykas, nauja veikla, naujas projektas pas jūs gali atsirasti būtent rugpjūčio mėnesį. Bet galbūt tai susijęs su Liepos mėnesio idėja. Pavyzdžiui, Liepos mėnesį jūs susigalvojate, kad viskas greitu metu, aš noriu atnaujinti savo gyvenamą būstą, taip, kažkokį tai, pavyzdžiui, remontą pasidaryti. Ar viskas aš noriu pakeisti savo gyvenimo būdą, mitybą, aktyvumo lygį. Ir vat jūs tą nusprendėte, taip, ir rugpjūčio mėnesį pas jūs jau čia prasideda pirmieji tie žingsniai tos naujos pradžios link, taip. Tai vėlgi, kas tai gali būti, kaip jau ir sakiau, kažkokie tai atnaujinimo, būsto atnaujinimo darbai, ėjimas į kažkokias tai pamokas, pavyzdžiui, kulinarijos pamokos, galbūt nuspręsite kažką, pavyzdžiui, iš molio lipdyti, kažką nerti, kažką verti, kūrybinės visos veiklos, bet viskas, kas daroma fiziškai, judama, taip. Vėlgi gali būti susiję kažkas su vairavimu. Na ir kaip sakiau, vėlgi valetai atsakingi už vaikus ir pagyvenusius žmonės. Tai jeigu čia mes turėjome oro ženklo vaiką arba pagyvenusi žmogų, tai čia mes turime ugnies ženklo. Tai gali būti liūtas, avinas arba šaulys, taip. O galbūt ta nauja pradžia, tai pavyzdžiui reiškia, kad jūs tampate tėvais ir kitą mėnesį, vat visas mėnesis sukasi aplink vaikelį, taip, tai irgi gali būti tokių dalykų, arba tiesiog vėlgi daugiau judėsite, tokia energetika pas jūs bus, kad sunku bus nusėdėti, taip, jums norėsis galbūt daugiau namuose apsitvarkyti, daugiau išeiti į lauką, daugiau pasivaikščioti, na, vat visokia tokia energetika, arba gali būti tokių jurgelių meistrelių norėsite pabūti, galbūt čia kažką pataisyti, čia kažką paremontuoti, čia galbūt kažką perdažyti, na, tokių įvairiausių idėjų. Tuomet rugsėjo mėnesį, rugsėjo mėnuo pas jūs toksai pirmas, kai iškrenta bendradarbiavimo korta. Ir bendradarbiauti jūs greičiausiai turėsite su 3 ar didesniu kiekiu žmonių. Visiškai nesvarbu, ar kažkoksai tai bendradarbiavimas su šeimos nariais, nes norite kažkam kažkokį siurprizą, pavyzdžiui, padaryti, ar studijose jums reikia bendrą projektą pasidaryti, ar darbe jums reikia 3 ar didesniam kiekiu žmonių kažkokią tai prezentaciją paruošti, ar prie vieno projekto dirbti, bet tiesiog orientacija bus į grupinį darbą kažkur tais. Jeigu ne grupinis darbas, tai yra tokia pameistrystės korta. Pameistrystė ką reiškia, kai mes mokomės kažką daryti, bet būtent kaip ir pagal šią kortą, fiziškai, taip,
nesėdime studijose ir ne teoriją mokomės, o bandom kažką tais per praktiką išmokti. Tai pavyzdžiui, darbe jūs gaunate naują užduotį ir jūs kas nors moko, arba tiesiog einate į kažkokius tai mokslus taip ir mokotės viso to. Arba jūs tampate to meistru, kuris moko kitus ir dalinasi žiniomis, taip? Nes pagal šią kortą kažkuris turi būti mokinys, o kažkuris turi būti jau tos srities profesionalas, kuris jūs to pamokys, taip? Na tai apskritai rugsėjo mėnesį svarbu dalintis žiniomis, nesvarbu, kurioje jūs pusėje esate, taip, ar mokinio, ar mokytojo. Jeigu kažkas prašo padėti, padėkite, suteikite daugiau informacijos. Na, o jeigu esate meilės trikampyje, tai kadangi jums vėl iškrito trejetas, čia mes turėjome kardų, čia monetų, na tai vis tiek gali būti, kad vėlgi bus kažkas tai susiję būtent su 3 žmonių santykiais, taip? Bet jeigu meilės trikampio situacijos neturite, tai tikrai nebus susijęs su meilės trikampio, o tiesiog su kažkokiais grupiniais darbais, pameistrystė, mokymais, arba gali būti, kad jums reikės kažkokio tai meistro namuose. Pavyzdžiui, išsikviesti meistrą, kad sutvarkytų kažką tais virtuvėje ar vonioje, taip. Na, va tie visi meistrai, pameistrystė irgi krenta po šią kortą. Tuomet spalio mėnesį pas jūs energetika nurimsta ir mes turime didįjį arkaną pakabintąjį. Ką tai reiškia? Kai mes esame žemyn galva, mes negalime žengti žingsnio, nes mes esam pakabinti, taip. Tai rodo, kad spalio mėnesį pas jūs bus galbūt kažkokia situacija, kur jūs turėsite pralaukti tam tikrą periodo laiką ir negalėsite žengti žingsnio į priekį. Tai yra tokia atsipūtimo korta. Galbūt teks rūpintis kažkokiais tai savo artimaisiais, mylimaisiais, kadangi po šią kortą krenta visos slaugytojos, seselės, taip, žmonės, kurie turi pasirūpinti sergančių žmogumi, taip, žmogumi bėdoje. Na tai pavyzdžiui, vyras suserga, taip, ir daug laiko turite dedikuoti rūpindamiesi savo vyru, taip. Arba dar prie to paties ir vaikai suserga ir vėlgi turite gydyti vaikus. Arba, pavyzdžiui, pagyvenę tėvai, taip, ir reikia rūpintis kažko. Tai va tokia rūpinimosi energetika. Jeigu tokios situacijos neturėsite, tai vėlgi, sakau, bus kažkokia tai situacija, kur jūs turėsite galbūt laukti kažkokio tai atsakymo, laukti dokumento, laukti leidimo ir be to dokumento negalėsite imtis nieko naujo. Bus tokia stagnacijos ramybės energetika, taip. O galbūt jums įsipildys pagal iliustraciją ir jūs nuspręsite lankyti kokią jogą ore. Bet ši korta yra puikiai būtent apmąstymams, mes matome, kad fokusas krenta į merginos galvą, taip, viskas, kas vyksta galvoje, tai yra puikus laikas, jeigu mes sustojame, tai reiškia, mes sustojame, atsiskiriame ir galime pamedituoti, pamastyti, kur mes link norime eiti, jeigu mes gausime tokį atsakymą, ką mes darysime toliau, o jeigu mes gausime kitokį atsakymą, vėlgi, ką mes darysime toliau. Na ir taipogi šitą kortą rodo visus įvykius, kurie vyksta tam tikrą periodo laiką, taip. Na, pavyzdžiui, sužinote, kad esate nėščia ir reiškia 9 mėnesius jūs būsite tame vaikelio išnešiojimo periode. Arba, pavyzdžiui, nusprendžiate pasimti kelių mėnesių ar kelių savaičių studijas ir vėlgi gaunasi, kad kažkoksai tai naujas gyvenimo periodas pas jūs atsiranda, taip, kurio iki tol nebuvo. Tai yra, kai kažkas vyksta tam tikrą periodo laiką. Na ir tuomet mes turime lapkritį ir gruodį likusius. Ir jums iškrito lapkričiui taurių dama, gruodžiui monetų karalius. Tai kažkas vyks svarbaus su šiomis asmenybėmis jūsų gyvenime lapkričio ir gruodžio mėnesį. Lapkričio mėnesį pas jūs gali būti stipri kažkokios tai moters figūra, vandens ženklo, skorpionas, žuvis, vėžys. Jinai gali būti jūsų mama, jūsų sesė, jūsų mokytoja, galbūt jūs pati būsite tokioje jausmingoje energetikoje, taip, galbūt įsimylėsite, galbūt skraidžiosite padebesiais, būsite labai jautri, kūrybinga.
Gruodžio mėnesį pas jūs iškrenta monetų karalius, tai vėlgi vyriškos lyties atstovas gali būti svarbus kažkuom tais gruodžio mėnesį ir jisai jau bus tuomet žemės ženklo, mergelė, jautis, ožiaragis. Tai vėlgi gali būti tiek jūsų tėtis, tiek jūsų vyras, tiek jūsų brolis, tiek mokytojas kažkoksai tai, bet tikėtina, kad tai gali būti jūsų viršininkas, vadovas darbe, žmogus aukštesnio rango, kadangi būtent iškrito monetų karalius, viskas, kas susijęs su finansais, taip. O lapkričio mėnesį mums iškrito ta taurių energetika, taip, viskas, kas susijęs su jausmais. Tai pavyzdžiui, jeigu esate vyrukas, tai šalia jūsų bus lapkričio mėnesį tokia moteris. Ir jeigu jūs esate vyrukas, gruodžio mėnesį galbūt pas jūs energetika bus tokia, kai jūs fokusuositės būtent į savo finansus, į stabilumą, į skaičiavimą, finansų planavimą, taip. Arba kaip ir sakau, nesvarbu, kas jūs esat, bet tiesiog prie jūsų tuos mėnesius gali būti šitie du žmonės, kurie bus stipriai susiję su to mėnesio įvykiais. Kalbant iš profesinės pusės, tai pavyzdžiui, ši moteris lapkričio mėnesį gali būti, kad pasikreipsite į labai jautrę gydytoją, kuri užjaus, supras, išklausys, arba psichologę, psichiatrę, visi, kas dirba su mūsų jausmais, emocijom arba kažkokiais tais kūrybiniais projektais. Taip, tarologai, astrologai, numerologai irgi visi šitie dalykai krenta po šią kortą. O gruodžio mėnesį jūs jau tuomet pasikreiptumėt į vyruką ir jisai turėtų tuomet dirbti finansų srityje, ar tai finansų analitikas, ar tai bankininkas, ar auditorius, ar kažkokios tai įmonės vadovas, įstaigos vadovas, taip. Ir kadangi jums iškrito žmonės, aš vis tiek norėjau labiau orientuotis į įvykius, kas ten vyks taip tais mėnesiais. Tai aš jums ištraukiau papildomas kortas, kas būtent vyks susiję su šiais dviem žmonėmis, pas jūs, kas vyks lapkričio ir gruodžio mėnesį. Tai lapkričio mėnesių jums iškrito bokštas, tai būtent tas bokštas turi būti susijęs su šia dama. Kas yra bokštas? Bokštas yra netikėtumai, kažkas, ko neplanavote, kažkas griūna, keičiasi. Tai gali būti tiek labai stiprus kardinalūs įvykiai gyvenime, tiek labai tokie maži, bet netikėti, taip. Kadangi mes visą lapkritį turim retro Merkurijų, tai elementariai gali būti, kad tiesiog retro Merkurijus padarys taip, kad neis viskas kaip per sviestą. Kažkokie jūsų planai galbūt nusikels, bus atidėti. Keisis, reikės kažką koreguoti, taip vėl statyti bokštą nuo pradžių. Gali būti ir kažkas rimtesnio, pavyzdžiui, jeigu jūs esate kokios įmonės vadovas, netikėtai galite sužinoti, kad jūsų pats geriausias darbuotojas nusprendžia išeiti, taip, arba netikėtai jums pasako, kad mums nebereikia jūsų paslaugų. Bet tos naujienos gali būti tiek pozityvios, tiek negatyvios, taip. Bet kadangi ten pas mus retro Merkurijus, tai elementariausiai, sakau, gali būti, kad ir skrydžio atidėjimas, kurio jūs nesitikėjote, taip. Tai laukite kažkokių tokių netikėtumų kaip iš giedro dangaus lapkričio mėnesį. Ir būtent jums šita moteris gali tai pranešti, taip, arba kažkaip kitaip būti įtraukta į šitą situaciją. Na, o gruodžio mėnesį su šiuo vyruku, kas bus susiję, jums iškrito taurio aštuonetas, o taurio aštuonetas rodo, kad mes kažkokią situaciją paliekame, bet paliekame dažniausiai emociškai. Dažnai būna, kad netgi atrodo, kad tame gyvenimo etape jums puikiai sekasi, bent jau aplinkiniams taip visada atrodo, taip. Bet jūs jaučiatės, kad žmonės aplinkui jūs yra jau ne to lygio, kokio esate jūs. Tai yra, galbūt jie eina tik tai pirmasias savo gyvenimo pamokas, o jūs jau labai daug jų praėję ir jūs jaučiatės, kad jūs nebeturite bendraminčių, kad jums norisi aukti, o būnant tarp šių žmonių jūs negalite aukti. Ir tai nesvarbu, ar tai asmeniniai santykiai, ar tai darbo vieta, taip. Ir jūs nusprendžiate palikti tą situaciją, palikti tą lokaciją, palikti tą vietą, tai gali būti pas jūs toks kažkoks išėjimas
susijęs su šiuo vyruku gruodžio mėnesį, arba elementariai gali būti kažkokia tais kelionė, kad nusimato kelionė, taip, arba susitikti su šiuo vyruku, arba jūs kartu kažkur keliaujate, arba jūs kartu išeinate iš kažkur, arba jūs ateinate ir pasakote šiam vyrukui, pavyzdžiui, jūsų bosui, kad jūs išeinate iš darbo, taip. Na tai viskas, kas susijęs su išėjimu, taip, kelionėmis, palikimu kažkokios situacijos emociškai. Gali būti, kad jūs neturėsite jokių kelionių ir neturėsite jūs jokių išėjimų, bet, pavyzdžiui, jūsų širdyje ilgą laiką buvo kažkokia situacija, su kuria jūs negalėjote susitaikyti, kuri jums nedavė ramybės, kad ir, pavyzdžiui, kaip šitas kardų trejetas, taip. Ir kad ir kaip jūs norėjote, jūs niekaip negalėjote paleisti tos nuoskaudos. Bet galiausiai ateina gruodžio mėnesis ir jūs kažkaip tais emociškai nuo viso to atsirišate, taip. O galbūt jums teks išeiti sužinojus lapkričio mėnesį tą netikėtą žinią. Tai irgi gali būti, kad tai tas pats įvykis besitęsiantis tiek lapkričio, tiek gruodžio mėnesį. Bet kaip ir sakiau, pas jūs labai daug kūrybingų kortų, daug naujų pradžių, mokslų, studijų, analizės, judėjimo, bendradarbiavimo, mokymosi, taip. Tai išnaudokite būtent 25 metus šiems dalykams ir nepamirškite, kad pakelti savo tas vibracijas jums reikia susifokusuoti į kūrybinę pusę, taip, tas jūsų kūrybingumas jums gali padėti tiek darbe, tiek jūsų kūrybingumas, tie hobiai gali kažkaip padėti jums atitrūkti nuo darbo, taip, pakeisti mintis, užsiimti maloniom veiklom, kurios leis jums pailsėti, taip, ir būtent vėlgi pasikrauti savo bateriją. Tai būtinai kuo daugiau, kiek įmanoma, bandykite naudoti savo kūrybingumą visose gyvenimo sritise ir nepamirškite balanso, kaip jums iškrito metinis patarimas, taip. Žongliruokite visomis gyvenimo sferomis, nepamirškite artimųjų, nepamirškite pasirūpinti savo sveikata, taip, šaunu, nauji projektai, viskas gerai, bet padarykite taip, kad nekeliautų jūsų 100% dėmesys tik į vieną gyvenimo sferą, išlaikykite balansą, taip. Ir svarbiausia, kad jūsų emocinė būsena šiais metais bus puikiai, taip, jūs jausitės, kad jūs kažko pasiekėte, kad jūs turite patirties, kad jūs galite pasidalinti ją su kitais žmonėmis ir jausitės ir gražus, gražios ir jausiu kažkokiu tais pagrindu po kojomis, taip, tai tikrai turite daug galimybių 2025 metais, tai tik pasistengkite jas išnaudoti. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės ir susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.